Paklausus, ko norėtumėte kitame video, daugiausiai jūsų prašo sukurti apie įsimintiniausią 20-ojo amžiaus nelaimę – Černobylio avariją. Kadangi apie šį įvykį yra mokoma mokyklose bei apskritai daug girdėta iš dokumentikų, filmų ar paprastų YouTube video, pasakojančių apie šį įvykį, kaip tarkim Šoko TV ir daugiau, šiandienai nusprendžiau prisidėti prie jų ir pakalbėti ne tik, kas nutiko, bet kas vyksta šiomis dienomis, pačią radiaciją ir daugiau. Nepamirškite dalinti šiuo ir bet kuriuo kitu video. Taip pat džiaugiuosi, jog video yra rodo ir mokyklose, tokie kaip ar teisingai rušiuojate ir daugiau, nuo mes be ilgų kalbų pradėkime. Černobylio katastrofa, dar vadinamo Černobylio avarija, įvyko vėlai naktį atliekant saugos bandymą, kuris imitavo elektros tiekimo sutrikimą, dėl kurio tiek avarinės saugos, tiek elektros energijos reguliavimo sistemos buvo sąmoningai išjungtos. Visi keturi Černobylio reaktoriai buvo aušinami vandeniu. Prarado šį aušinimo skystį, jis iškart perkaisdavo vietoj to, kad išsijungtų. Šis klaidingas ir nestabilus dizainas kartu su žmonių klaidomis paskatino ketvirtąjį reaktorių sprogti. Anatolin Stepanovič Dyatlov buvo Černobylio atominės elektrinės vyriausiasis inžinierius ir mirtino eksperimento, dėl kurio įvyko Černobylio katastrofa, vadovas. Po studijų jis dirbo laivų statykloje Komsomolskė Amūrė, įrengdamas reaktorius į povandeninius laivus. Jis gavo 200 rem spinduliuotės dozę, kuri paprastai sukelia lengvas spinduliuotės ligas, vėmimo, viduriavimo, nuovargį ir atsparumo infekcijoms sumažėjimą, ten įvykusio brandulinės avarijos metu. Jo sūnus mirė nuo leukemijos, manoma, jog tai įvyko būtent po šios avarijos. 1973 metais jis persikėlė į Pripiat, Ukrainą, kad galėtų dirbti naujai pastatytoje Černobylio atominėje elektrinėje. Černobylio avarijos metu Anatolin buvo apšviestas 390 rem spinduliuotės dozę, kuri po 30 dienų sukelia 50% nukentėjusių asmenų mirtį. Jis mirė nuo širdies nepakankamumo 1995 metais. Visus tuos metus jis kaltino prastą reaktoriaus dizainą, ne save ar kitus personalo darbuotojus. Norėdamas eksperimentuoti su turbinos generatoriaus gebėjimu sirpti vandenį inertinėje būsenoje, reaktoriaus inžinieriai padidino generatoriaus galingumą ir smarkiai sumažino daugumą saugos priemonių. Galiausiai, realizuojant kritinės sąlygas, operatoriai ėmėsi priemonių, kad sumažinti reaktyvumą naudojant grafito valdymo strypus. Tai buvo mirtina klaida, kadangi grafitas tik padidino reakciją išstumiant vandenį. Ankstyvą 1986 metų balandžio 28 dienos rytą ketvirtasis reaktorius sprogo, sukeldamas katastrofą matoma ir jaučiama iki šiol. Ankstyvosiomis pavasario dienos valandomis šimtai gaisrininkų bandė sustabdyti generatoriaus ugnį. Kitomis dienomis sprogęs reaktorius vis dar degė, todėl sraigtasparniai supylė apie 5000 tonų boro, molio, smėlio, dolomito ir švino, siekdami sustabdyti gaisrus ir padengti radioaktyvius elementus. Sovietų vyriausybė užtruko visą dieną, kad suvoktų avarijos mastą ir jo pasekmes. Tik po to buvo visiškai evakuotas Pripiat miestas ir daugybė kitų miestelių bei kaimelių, tačiau jau buvo per vėlu. 28 žmonės kovojo su ugnimi ir pradiniu spinduliuotės plitimu mirė jau po pirmojo mėnesio. Kol vyko skubus vietos gyventojų evakuavimas, kai kuriuose Europos šalyse buvo pastebėta radiacija. Oficialios naujienos buvo paskelbtos tik po 2 dienų įvykus tragedijai. Dar 2 savaitės į atmosferą ir vandenį sunkėsi pavojingi dūmai, daugiausia nukentėjo Ukraina, Baltarusija ir keletas Rusijos dalių. Tačiau spinduliuotė palietė daugelį kitų Europos šalių. Branduolinis debesis buvo išsklaidytas Suomijoje, Švedijoje ir kitose teritorijose. Tiesą sakant, jį pasiekė net Britų salą. Radiacija yra siaubingas pavojus, kuris įsitvirtina giliai į aukos kūną. Didžiausią naštą patyrė pietų Baltarusija. Daugybė vaikų atsirado skydliaukės vėžys, susijęs su cezio spinduliuote. Jungtinių valstybių branduolinės reguliavimo komisijos teigimu, 1986 metais vaikai gėrė pieną iš karvių, kurios buvo stipriai užtarštos radioaktyviu jodu. Maždaug 6000 skydliaukės vėžio atvejų buvo diagnozuoti tarp jaunų žmonių. Po nelaimingo atsitikimo buvo perkelta daugiau nei 100 000 vietinių gyventojų, tačiau apie 1200 daugumo jų yra vyresnio amžiaus moterys, nusprendė grįžti namo ir ten pasilikti. Kas juos motivavo? Interviu metu daugelis kalbėjo apie meilę savo gimtam kraštui. Pasak CNN, šios moterys neteisėtai sugrįžo į savo namus, kadangi gavo tik nedidelę finansinę paramą iš vietos valdžios institucijų. Jiems paprasčiausiai reikėjo jų žemės, norint nemirti badu.
Kai kuriems iš jų buvo leista pasilikti pusiau neteisėtai, kadangi jie buvo metuose ar virš to amžiaus susilaukti naujų vaikų. Keista, tačiau jie išgyveno ne tik šias tragiškas pasekmes, bet keletas jų tebegyvena iki šiol. Kai kuriems iš jų virš 80 ar ne 90 metų. Taip pat egzistuoja psichosocialinis poveikis gyventojams ir evakuotojams iš nelaimės, įskaitant didesnį depresijos, alkoholizmo ir nerimo laipsnį dėl galimo poveikio sveikatai. Gyventojai praneša apie labai neigiamus sveikatos įvertinimus, nepaaiškinamus fizinius simptomus ir trumpalaikio gyvenimo lūkesčius. Daugelis iš mūsų klaidingai manė, kad Černobylio gamykla iškart po sprogimo buvo uždaryta. Pasak Jungtinių valstybių branduolinės reguliavimo komisijos, kiti trys reaktoriai netrukus vėl buvo pradėti veikti. Reaktoriai tapo visiškai funkcionalūs nuo 1986 metų spalio mėnesio, praėjus vos pusiai metų po sprogimo. Antrasis reaktorius nukentėjo nuo turbinų ugnies ir buvo uždarytas 1991 metais. Pirmasis buvo uždarytas 96 lapkritį, o paskutinis reaktorius trečiasis buvo galiausiai uždarytas 99 metais gruodžio mėnesį. 1986 metais šaltojo karo metu Černobylio jėgainė nebuvo vienintelis saugomas objektas regione. Septintajame dešimtmetyje, toliau nuo Černobylio, buvo ir vis dar yra slapta raketų radaro zona. Pasak laikraščio English Russian, jis buvo vadinamas Černobylio 2 ir Duga 1 ir nebuvo rodomas jokiame oficialiame žemėlapyje. Slaptas raketų radaro zonos tikslas buvo nustatyti paleistas raketas, net jei jos būtų taip toli kaip Amerika. Civiliams gyventojams buvo uždrausta artintis per keletą mylių, o apie 1000 dirbančių karių ir pareigūnų gyveno mažame mieste, kuriame buvo viena gatvė Kurčatov. Visi iš jų ir jų šeimos nariai buvo nedelsiant evakuoti po nelaimės, tačiau stotis išliko iki šiol. Paslaptingos vietos visada traukia žmonės dėl įvairių priežasčių. Kai kuriems Černobylis yra mokslinių tyrimų vieto, o kitiems smalsumas ir tiek. Tai taip pat vieta, kuri uždirba pinigus. Yra keletas kompanijų, kurios teikia turizmo paslaugos žmonėms, norintiems pasivaikščioti po apleistą Pripet miestą arba pažvelgti į patį Černobylį. The Chernobyl Tour, viena iš oficialių bendrovių, praneša, kad vienos dienos vizitai nesukelia jokio žalos jūsų sveikatai. Nežinau kaip jūs, tačiau suplanavus aplankyti šią vietą jaučiausi per daug paranojiškai, jei nevilkėčiau apsauginių rūbų, kaip tai daro daugelis turistų atvykę į Černobylį. Jų video vlogus galite peržiūrėti čia YouTube'e, tarp jų galima rasti ir kelis žinomus lietuvių veidus. Pirmasis sarkofagas, ar tiksliau užsklanda 1986 metais, buvo pastatytas skubotai ir širkščiomis sąlygomis. Nenuostabu, jog jis subirėjo išleisdamas visą užterštumą, todėl antrasis buvo užbaigtas 2017 metais spalio 4 dieną, o jam išleista apie 2,3 milijardus eurų. Nors daugybė paukščių ir gyvūnų iš pradžių buvo nužudyti spinduliuotėje, dabartinės laukinių gyvūnų gyvenimo sąlygos išskirtinėje zonoje nėra tokios neįtikėtinos. Nors yra mažiau paukščių rūšių, o kai kurie iš jų buvo stipriai fiziškai paveikti, mažesnės smegenys ir deformuoti kauliukai, kai kurios kitos rūšys iš tikrųjų klesti. Neturėdamos žmonių, Pripe tapo vilkų, bebrų ir kitų gyvūnų prieglobščių. Neionizuojanti spinduliuotė yra mažos energijos spinduliuotė, pavyzdžiui, saulės spindulių, mikrobangų krosnelės, telefono, radio dažnių, televizoriaus, radaro ir sonaro bei daugelį kitų. Tačiau ionizuojanti spinduliuotė yra didelės energijos spinduliuotė, dažnai sukelinti klausimus ir rūpešius karinės tarnybos metu. Ionizuojanti spinduliuotė turi pakankamai energijos, kad pašalintų elektroną iš atomo ar molekulės ir pažeistų ląstelių DNR. Ionizuojančios spinduliuotės šaltiniai karinės tarnybos metu apima branduolinių ginklų tvarkymą ir detonavimą, radioaktyviosios medžiagos, kalibravimo ir matavimo šaltiniai ir rentgeno spinduliai. Rentgenograma arba rentgeno spinduliai yra naudingi daugeliui tikslų, įskaitant skilimo ar lūžių nustatymą, liga ar net naudojant oro uostose norint rasti paslėptus ginklus ar kitus nelegalius ir neleistinus turėti daiktus. Amerikos radiologijos kolegija rekomenduoja apriboti visą gyvenimą trunkančią diagnostinę spinduliuotę iki 100 MSV. Tokiems kaip aš, kurie nesusiduria kasdieną su tokiais skaičiavimais ir žodžiais, 100 milisiever yra apie 10 tūkstančių kartų darantis rengeną arba 25 kartus krūtinės ląstelių CT. Tad iš dalies tai nėra pavojinga, nebent laužotas kaulus kiekvieną savaitę. Tada reikėtų susirūpinti. Radiacijos žala yra negrįžtama. Kai ląstelės yra pažeidžiamos, jos neatsistato. Iki šiol nėra jokių vaistų, todėl svarbu, kad žmogus, kuris buvo paveiktas radiacija, kuo greičiau kreiptųsi į gydytoją. Galimi veiksmai arba net gydymo būdai, visų drabužių pašalinimas, skalavimas vandeniu ir mailu, kalio jodido panaudojimo skydliaukės išsisavinimui blokuoti, jei asmuo įkvėpia arba nurija per daug radioaktyviojo jodo.
Prūsų mėlyna, duodama kapsulėmis, gali sustabdyti cezį ir talį ir neleisti jiems būti suvirškintiems, leidžiant judėti iki kol kūnas juos pašalins. Filgrastim arba neopogen stimuliuoja baltųjų kraujo kūnelių augimą, tai gali padėti jį spinduliuoti paveikia kaulų čiulpus. Tad šiandieną tiek. Ačiū už jūsų dėmesį, nepamirškite dalinti šiuo ar bet kuriuo kitu video su draugais ir ne tik, nu, mes šiandieną atsisveikiname ir būtinai pasimatysime kitame video. Bye!